Labai diena visiems susirinkusiems, labai diena tiems skaitytojams, kurie mūsų apskrito stalo diskusijas skaitys šeštadieninėmis savaitraščio Respublikoje numerį, kurie žiūrės mūsų pokalbį internete. Ir šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, tai visi yra Lietuvos Respublikos persitvarkymo sąjūdžio patys pradininkai, tai gal pradėkime nuo Rolandas Paulauskas, atkriklausomybės akto signataras. Algimantas Narvilas, irgi nuo pats atkos, pačio pradžios sąjūdietis, nepriklausomybės akto signataras šiuo atveju. Nesakysiu, kad Egidijus Bičkauskas teisininkas irgi ir sąjūdžio pradininkas ir nepriklausomybės akto signataras. Ir tik tai Vytautas Radžvilas, kuris yra vienas iš pradininkų, labai daug padarė šiuo atveju, sakysim, filosofas. Gerai, tai yra, turim tikrai gerą progą, šiemet yra 30 metų Lietuvos Respublikos persitvarkymo sąjūdžio ir po kelių dienų minėsim. Nu, bet jau mes, aš tikiuosi, kurie buvom pradžioje minėsim, bet dūšiai, kad įvyko toks dalykas kaip steigiamasis sąjūdžio suvažiavimas. Ir vis tik tai matydamas sąjūdžio metais paskelbtus renginius, nu kartais matau kažkokiam tai savivaldybė įvyksta, mačiau tos valdiškus ir man susidaro kartais įspūdis, kad ten šiek tiek toks varnytės pasidėjimas ir dabartinės valdžios ir požiūris toksai, bent jau norėtus mano subjektyvę nuomonę kažkokio šimtesnio ir priėmimo ir priėmimo ir kažkokio tai įsiklausimo, ko tie žmonės tada siekia ir pasiekėm tai. Tai gal gerbiamas Rolandai, pačiam tuo metu prieš 30 metų kažkur panašiai apie 30 buvo, dabar dar 30 priejo, tai vis skaitykim nuo jūsų tos, sakykim, kalbos garsiosios suvažiavime, va ten yra per tą steigiamą į suvažiavimą, pradėkim ten, kaip dabar žiūrėjimas visą tai jau. Gal pradėkim nuo to, kokį man tada trūko 30 mečiui, toj šalyje, kurioje mes visi gyvename. Ir čia vieną sakinį pasakysiu, kad tie 70 su trupučiu Tarybų sąjungos metų buvo labai skirtingi ir aš kalbėsiu apie tą laikotarpį, kuriame aš gyvenau. O tame laikotarpį jau nebuvo masinių vežimų, jau nebuvo tokių represijų, kokius buvo pokaryje arba ten dar 30 metais, kai Lietuva nepriklausė Tarybų sąjungos. Aš kalbėsiu labai paprastai iš asmeninių pozicijų, ko trūko man 30 metų iš tikrųjų. Tada. Stenkam, kad visiems laiko ištektų. Jo, aš labai trumpai, pirmiausia, valstybiniam lygį. Ko man trūko? LTSR buvo. Tokia valstybė lyg ir buvo. Sienos buvo, gyventojai buvo, valdžia buvo. Bet visa tai buvo tik dekoracija. Tas... Net užsienio reikalų ministerija. Net užsienio reikalų ministerija buvo, jo, ir mums keldavo juoką, kągi ta užsienio reikalų ministerija veikia. Visa tai buvo tokia, na, dekoratyvinė valstybė. Nu, ir buvo žmonių tuo metu Lietuvoje ir mano kartoje, kurie norėjo tokio to valstybingumo tikresnį. Ko dar buvo įdomi, vat, ir ko tada trūko? Rusų kalbos dominavimas. Iš vienos pusės lyg to lietuvių kalba nieks ir nepersikėjo, bet rusų kalba, būdama tokio didelio pasaulio dalimi, jinai neišvengiama čia mus skandino. Pinigai, aišku, nesavi. Net nesvajojom, o žinojom, kad yra pasaulyje valstybė su savo pinigais ir man žmogui apie 30 tuo metu. Kad nekalbant apie suvažiavimą, ledas, atsimandom žiną, tai Vytautas iškėlė pirmas, kad neturėjo. Na va, kariuomenė. Tu vis susidurdavai su svetima kariuomenė. Savo lygtai toj valstybė, ar ne? Ideologija, be jokios abejonės. Ideologija, dominuojant ideologija, kalbėti reikėjo taip, kaip reikėjo kalbėti, jeigu norėjai gauti geresnį kasnį. Tai čia valstybiniam lygiu, o jeigu tokiam būtiniam žmogiškam lygiu, nu elementarus prekių deficitas. Nu tualetinio popieriaus reikėdavo ieškoti blato, kad gauti. Nors yra mitas, kad mes ten neturėjom ką valgyti, valgyti turėjom, bet dėl to maisto reikėjo visokių tokių vingrybių išdarinėti. Informacijos ribojimas. Interneto nebuvo tada, o radijos televizija buvo ribojama. Turėjai klausyti, skaityti, girdėti tai, ką nuspręsdavo kažkokie ten dėdės kažkur tai. Amerikos balsas buvo. Nu taip, nu tai klausėm, bet su užimu visą tai sutikit, mane kaip jauną žmogų erzino. Ūkinės veiklos ribojimas. Aiškiai, aš mačiau, kad ir aš pats, ir mano kartu buvo žmonės linkę į komercinę veiklą,
Nu ir jau seniai pogrindį turėjau užsiminėti visą šitais dalykais. Korupcija klestėja. Vagystės iš fabrikų visi matėm, kaip vyksta. Nelygybė iš to turti nekildavo. Kitas dalykas, kad ta turtinė nelygybė nebuvo galima eksponuoti. Spetsparduotuvės. Dabartiniai kartai yra sunku suprasti. Buvo tokia Berioska. Reikėjo gauti specialius čekius, toj Berioskui galėjai nusipirkti ypatingų prekį. Keliauti, aišku, galėjai tik po Tarybų sąjungą, tiesa, tai buvo didelė šalis ir pigus tas keliavimas buvo, bet jau už tų sienų išvykti buvo sudėtinga. Na ir, sakyčiau, dar porą tokių dalykų. Perdėta valstybės globa, kišimasis į privatų reikalą, pažiūrėjau, aš asmeniškai iš ilgus plaukus nešiojau, turėjau ir dėl šito kariauti. Dabar žiūrint sunku. Dabar jau problemų nebūtų, bet man tada ir buvo ne tiek, kiek dabar. Tai perdėta valstybės globa ir visa tai išsiliejo į visišką netitikimą to, ką rodydavo spauda televizija ir to, ką aš mačiau gyvenime. Ir lygiai tas pats netitikimas buvo ir sąjūdį. Ir sąjūdžio suvažiavime pirmą dieną lygiai tas pats buvo. Sąjūdį susirinkęs skandavo Brazauskui, susirinkom greut valdžią sąjūdį ir pastovi visą salę atsistojus ir skanduoja komunistų partijos viršininkam. Taip, nu, visiškas netitikimas. Ir aš pasakiau tą savo kalbą, norėdamas parodyti tą netitikimą. Supratau. Gerbiamas Algimantai, pats vienas iš tų tokių sąjūdžių juodadarbių arkliukų, nes ir Baltijos kelio, ir visą laiką buvo prie tų, nes visada buvo ideologai, bet buvo tie tokie nematomi žmonės, ar mažiau matomi, gal taip reikėtų sakyti, kaip Anguinita Rupšytė, be kurios aš aplamai neįsivaizduoju, kadangi darbas su skyriais, rajonuose, šitam pasiruošimui, bet pačiam, kokios mintys kyla, kad pasakom, kas tą dalyko. Kas tada vyko? Bet Rolandas savo asmeninius išsakė tokias, reiškia, refleksijas, man truputėlį viskas kitaip. Aš tiesiog vertybinį tą patį dalyką, ką Rolandas sako, galėčiau pasakyti, man ta Lietuva, himnas, vėliava, visa kita, tai tokie buvo vertybiniai reikalai ir aš visą šitą gana, taip sakykim, romantiškai įsivaizdavau, reiškia, valstybę būsimą tokią kaip lietuvių tokią susitelkimo vietą. Ir kur klesti tas vadinamas tautiškumas, ką mes dabar sako, modernus, žinom, ir taip toliau, ir taip toliau. Čia daug galima prikalbėti, bet ta prasme, manau, tie supračiai buvo visai kiti, bet tuo, kas sutapo, tai buvo tai, kad valstybingumo buvo atstatymas. Ir nuo pat pirmos dienos Kauno sąjūdis susibūręs, o jis susibūręs tichiškai, be jokių ten ir iš viršaus dalykų, kas buvo pakankamai didelis šokas Vilniuje, kaip aš suprantu. Nes Rolandas, aš, reiškia, tuo metu Kauno menininkų namų vadovas, reiškia, pas mane rinkdavomės ir galvodavom, derindavom, žmonės, sąrašus derindavom, Arvydą Juozaitį kvietėmės, lygiai taip pat, kad būtų tas postumis ir po to būtų galima iniciatyvinę grupę. Nu ir taip toliau, ir taip toliau. Tie dalykai tokie, kaip sakyti, šiandien atrodo net nerealiai paprasti, nerealiai tokie, kaip sakyti, prieinami, ar kaip čia. Tiesiog niekam nekilo jokių kitų minčių, nebuvo jokio ten įsisloksnevimo idėjų lygmenį ir taip toliau, nes pagrindinė idėja buvo valstybė, Lietuva, o visa kita buvo toli, prieki ir ta prasme niekas apie tai nei kalbėjo, nei Rolandas tuo metu dalinosi, reiškia, savo matymais nei aš, nei kiti nelaikėm, nes ta prasme pats valstybės atstatymas buvo, visi supratom, kad, reiškia,
pakankamai fantastiškas ir kad bent jau išvažiuosim kažkur toli, kaip mažiausia, tai praktiškai nu, mažai kas abejojom. Iš to, ką dabar, reiškia, matau, ką dabar galiu pasakyti, žinoma, labai gaila, kad viskas nuvažiavo taip, man visiškai nesenai teko dalyvauti. Sužiūrėjau, gal laimimo, tai kaip bus, gal antrų turi, kas dabar atsitiko. Gerai. Bet gerai, pabaigit mintį. Mintis tokia, kad vis tik tais tas sąjūdžio, kas dabar vyksta, 30-mečio minėjimas toks, reiškia, kaip niekam nereikalingo seno daikto, kažkokio dulkino ištraukimas, ir maždaug, iš tikrųjų, vat, kad padėti paukščiuką, kad prisimenam, o šiaip tai eikit jūs į vieną vietą. Čia piktai labai. Gerai, gerbiamas Egidijau, jūs vat, su Vytautu taip visada, būdant sąjūdžio Seime, vėliau vat, visada stebėdavau, kad tam tikrai trintis buvo tarp Vilniaus ir Kauno. Dabar du kauniečiai kalbėjo, jūs abudu vilniečiai, bet gal kur čia buvo skirtumai, gal ne taip, bet tas, kas jau dabar ant širdies guli, ką norėtų pasakyti apie tą suvažiavimą, kuris buvo, nu, po baimą, nežinau, šitas turbūt prieš Baltijos kelią, pats didžiausias turbūt, kaip Darius ir Girėnas skyrė, tokia Lietuvos, nežinau, visas televizijos, visas gatvės tuščios, visi prie televizorių, visi žiūrėjo kaip kažkokį sukilimą, tai kažkokį tai vienybės, tos išraiškai tam tuo metu. Na, aš tikrai kaip Vytautas turbūt pažinoti, nesugebėsiu. Tai ir išsilavinimų, tai jokios abejonės. Keletas minčių. Pirmiausia, Rolandas paminėjo apie tuo metu egzistavusią tą korupciją, nelygybę. Šiandien važiuodamas per radiją išgirdau, kad maisto banko akcija vyksta, 20% mažiausiai turinčiųjų 7 kartus pagal pragyvenimo lygį atsilikamo daugiausiai turinčiųjų 20%. Čia apie nelygybę. Tos nelygybės užtenka ir kaip tiek. Tai vienas momentas, na, sarkastiškai juoktis, ar kitaip galima. Kitas momentas, į ką akcentuojama, na, pataisysit mane. Aš bandau vis tik tais keletą kartų, valstybė, Lietuva ir taip toliau pabrėžti. Aš užduodu savo klausimą. Na, gerai, valstybė Lietuva, jeigu ta valstybė Lietuva būtų komunistinė, va tokioj pačioj santvarkoj, kas iš to? Labai mes čia džiaugtumėmės, aš džiaugčiausi, ne. Prie ko aš lenkiu, kad jučiom, nejučiom mes pamirštume, bent aš taip esu įsitikinęs, kad tuo metu, gal kai ką net ir nejaučiant, vyko dvi revoliucijos Lietuvoje. Revoliucija prieš komunistinę ideologiją ir komunistinę valdžią ir nacionalinio išsivadavimo revoliucija. Dvi kurios. Ir sąjūdis bent pirmam etape, mano galva, pačioje pradžioje, na, galbūt labai gilus išminčiai jau buvo numatę visą perspektyvę į valstybės nepriklausomybę galutiniam etape. Bet pirmame etape buvo kalba apie komunistinės ideologijos ir komunistinės bolševikinės santvarkos sugriuvimą bentas. Sąjūdžio suvažiavimas buvo, mano galva, neįlinis renginys vien dėl to, kad jis tada jau sukūrė organizacinės struktūras ir galų galę privertė visus iš visų Lietuvos rajonų, regionų, kur tik jis nori, žmonės pamatyti, kad jie nėra vieni, kad va, šalia, kur va, visa Lietuva, šalia mūsų bendraminčiai ir jeigu kas stos mums į pagalbą, mes jiems stosim į pagalbą ir todėl, mano galva, turėjo milžinišką įtaką. Taip, Rolando kalba sąjūdžio suvažiavime, aš yra dabar eidamas tiesiog galvoju, sąjūdžio suvažiavime turėjo neįlinį ir visi atsimena, neįlinį kaip sprogusio reakciją, bombos. Ko aš nesitikėjau visiškai? Na galbūt, kadangi tu sakai, jūs jau šitą visą laiką nuo pat pradžių mąstėt, ir aš visą laiką ir tuo metu aš buvau įsitikinęs, kad jinai per ankstyva, iš tikrųjų, ir kad tai įneša. Įneškausia, dabar ne, dabar atvirkščiai, aš manau, buvo pačiu laiku ir reikėjo tą. Bet politikoje ir tokiose situacijoje turbūt reikia visą laiką galvoti, kad
Viskam turi būti savo laikas, viskam turi subręsti. Ir nepradėkim turbūt vaidinti, kad sąjūdžio suvažiavimas tai buvo, va čia mes jau, kad mes susirinkom vos neskelbti Lietuvos nepriklausomybę ir panašiai. Dar tam reikėjo ir Lietuvai, ir mums patiems, mano giliai įsitikinimus, subręsti. Gal jūs jau buvot subrendę, bet svarbiausia neperšokti kažkur. Šito aspekto atsimenu, galbūt nelabai tinkama save pavyzdžiui rodyti, bet aš gerai pamenu 88 metų gegužės 29 dieną, kai aš šitą dieną atsimenu labai gerai, kai aš Maskvoje suvažiavimą paskelbiau apie Ribentropo-Molotovo pakto egzistavimą. Pirmą kartą, iš tikrųjų, tai buvo viešai pirmumai. Chaosas, didelis visų su tuo antpečiai, su visų suvažiavimo dalyvių, Gorbačiovas turėjo pertrauką daryti ir aš pats atvirai pasakęs išsigandau. Viskas tai atrodytų gerai, drąsos tai man užtenka, ko tik tai jis nori, tos drąsos būt, bet ar tu šito savo įsišokimu nepagadinai visko to, ką reikėjo? Estų delegacija užpuolė mane iš karto, po to labai stipriai, kad ko tu čionais lendi ir kad be reikalų lendi, netgi to, kad nubėgau pas amžinatilsį Andrejus Sacharovas, sakau, nu, kaip jūs vertinate, ar aš čia neišsišokau, jis, ačiū Dievui, mane nuramino. Nuramino, kad jūs neturėjot kitos išeities. Dabar aš irgi matau, kad pačiu laiku, bet viskam turi būti savo laikas. Tai bet aš manau, kad ir aš tada savo laiku, manau, neperšokau. Rolandas irgi savo laiku, mano galvo, ir tai tam tikrą prasme brandino. Dar daugiau pasakyčiau iš viso šito, galbūt ne visai tiesiogiai su suvažiavimu. Aš jau po daugelio metų visą laiką tiesiog dėkoju, nežinau, kūrėjai, Dievui, kaip noriu pasakyti, kad mes tuo metu turėjom realią opoziciją Antano Terlecko asmenyje ir jo organizacijoje. Opozicija tokia, kurie davė ir mums į kailį pastumdavo, bet neperžengė tam tikrų ribų, kurias kitose vietose, kitose, ne Lietuvoje, kitur buvo, kurie virsdavo, na, arba atvirkštinę reakciją ir taip toliau. Bet sugrįžtant nuo pradžios, kad vienas iš pirmiausių turbūt mūsų uždavinių buvo, bent mano galvo tolinu, būtent tos pačios komunistinės ideologijos sugriovimas. Sugriovimas ir per tai galimybė pasiekti ir tą pasiekti nepriklausomybę. Bet mes pasiekėm. Dėkas tam norėjau. Gerbiamas Vytautai, jūsų taip išklausęs ir tų įvykių dalyvis, ar kas jau labiausiai įsimintų ir praeitas ant po to jau po suvažiavimus į sąjūdžio Seimo darbą, kur jūsų labai pasisakymai būdavo tokie stiprūs įsimintini visą laiką. Tokie įvykiai kaip sąjūdžio suvažiavimas natūraliai atrodo visiškai kitaip iš 30 metų perspektyvos. Atsakant į jūsų klausimą, kodėl valdžia šito įvykio neminė, galima pasakyti tik tiek. Būtų labai keista, jeigu ji norėtų jį prisiminti. Tenka dalyvauti sąjūdžio steigimo sąjūdžio pirmaeivių minėjimuose, kai jie pažymė dienas, kai įvairiose Lietuvos vietose buvo įkurtos iniciatyvinės grupės, ten iš tiesų yra daug tikrumo, nuoširdumo ir kas itin džiugina dar gyvos sąjūdinės dvasios. O kad oficialioji Lietuvos valdžia negali rimtai ir nuoširdžiai minėti tokio jubiliejaus, suprantama, nes dabartinė Lietuva yra valdoma žmonių, kuriems sąjūdžio idėjos yra ne tik svetimos, bet griežtai nepriimtinos. Dėl savęs tai galiu pasakyti, kad sąjūdžiai aš iš tiesų buvau visiškai subrendęs, nes augau politinio kalinio, mano tėvas buvo politinis kalinys šeimoje, ir mums faktas, kad Lietuva okupuota, buvo savaime akivaizdus. Ir buvau labai griežtai auklėjamas,
šiandien nežaismingai galiu prisiminti, kai buvau dar visiškai šeštokas ir septintokas berniukėlis, žaidžiant sovietams su čekais taip ledo ritulį. Ir sovietams išlyginus rezultatą, aš nudžiugau ir amžinatilsi tėvukas išgrūdo iš kambario, pamokydamas, kad už okupantas sirgti negalima. Bet grįžtant prie kitų reikalų, tai vis dėlto sąjūdėje aš buvau atsakingas už steigimo grupių steigimus ir koordinavimą. Ir daug ką mačiau labai anksti, ir būtent tie pastebėti dalykai ir lėmė, kad aš galiausiai neatsidūriau nepriklausomybės akto signatarų sąraše. Sąjūdžio suvažiavimas buvo nepaprastai džiugus ir pagilus įvykis, bet jau į jį atėjau su dvilypiais jausmais, nes kadangi, kaip minėjau, buvau koordinatorius, jau sąjūdžio išvakarėse teko važinėti po rajonus ir spręsti didžiai nemalonų klausimą. Jau tada prasidėjo kivirčai, kas turėtų dalyvauti suvažiavime, su balso teise. Išvertus aiškesnė kalba, tai reiškia, kad jau tada prasidėjo nematoma kova dėl valdžios. Kitas dalykas, kuris man taip pat suvažiavime iš karto pasėjo nerimo jausmą, buvo štai koks. Turbūt visi prisimename, kai kas nors ištardavo skambesnę frazę. Milžiniška salė stojasi ant kojų, skanduotės, ilgai trunkantis plojimai, kaip cituojant anų metų komunistinę spaudą. Aš irgi atsistojau, bet tik trejetą ar ketvirtą kartų, paskui šito nebedariau, nes nuojauta pasakė, kad čia kažkas negerai. Ir tą nuojautą uždėjau, kad tas negerai yra per daug jausmą, bet per mažai minties. Ir iš karto mano sąmonėje dabar pradėjo ryškėti, o dabar jau visiškai akivaizdus yra štai koks vaizdas. Dar berods rugpjūčio mėnesį važiuoju į Lazdijus steigti sąjūdžią. Tai rajono pirmasis kompartijos sekretorius Stoncelis siunčia milicijos viršininką mane suimti. Ten buvo subtilios ir sunkios derybos. Šito neįvyko, bet ką noriu pasakyti. Įvyko dalykas, kurį gali pavadinti ir stebuklu, bet ir jis netrodo šiandien toks natūralus. Dar iš esmės iki didžiojo mitingo, kaip pasmerkime Molotovo-Ribbentropo paktą, didžioji dalis Lietuvos, tai yra iš esmės įbauginti žmonės, kai susitikimus ateina drąsuoliai. Per keletą mėnesių beveik mirtinai įbauginta ir pasyvi tauta staigiai renkasi į tokį suvažiavimą. Tuo noriu pasakyti štai ką. Tas nepaprastas lengvumas, ko gero, buvo didžioji sąjūdžio bėda. Aš ir šiandien galvoju, nors tai gali nuskambėti kai kam ciniškai, viena iš mūsų nelaimė buvo ta, kad mūsų iš tikrųjų rimtai nespaudė ir nepersekiojo. Todėl, kad vyko masinis paviršutiniškas atsivertimas į tautiškumą, valstybiškumą ir taip toliau. Ir kas paskui galiausiai išaiškėjo, aš supratau, kad pats lengviausias darbas, jokių būdų nenoriu nuvertinti signatarų reikšmės, bus pakelti rankas už nepriklausomybės aktą. Ir kartu jau tada supratau, kad atkurti valstybę iš tiesų, padaryti tą valstybę ne butaforiją, su savo prezidentais, vėliavomis, ambasadoriais, taip toliau, o visa vertė valstybė yra titaniškas darbas, kuriam reikia būti pasiruošus ir moraliai, ir intelektualiai, ir taip toliau. Štai tada jau 89 metų vasarą aš supratau, kad šiuo atžvilgiu mūšis jau pralaimėtas. Ir turėjau apsispręsti, ką daryti toliau, ar eiti į aukščiausią tarybą, į kurią patekti, kaip jūs žinote, ir tai nesavygi yra. Turėjau didžiulius šansus, ar grįžti prie to, ką mokėjau dirbti. Aš grįžau į universitetą, mokyti jaunosius kartos, kaip įstengiau, mąstyti ir rašyti knygas.
Ir man atrodo, kad dabar šito kaip tik reikia, nes akivaizdu yra viena. Ta vienybė buvo tariama todėl, kad visi norėjome ištrūkti iš Maskvos gniaužtų. Tačiau po šitą vienybę tūnojo, slypėjo klausimas. Skirtingi motyvai ir tikslai. Ir netrukus tai išaiškėjo ir didžiąją takoskyrą šiandien jau galima įvardinti labai paprastai ir aiškiai. Vieni sąjūdininkai norėjo ištrūkti iš Maskvos gniaužtų tam, kad kurtų modernę, tautinę, suverenę Lietuvos valstybę. Kitiems reikėjo stengiasi ištrūkti iš Maskvos gniaužtų tik tam, kad pakeistų šeimininką. Ir šiandien tas neįvardinta takoskyra, kur jau buvo išryškėjusi, yra akivaizdi. O baigiant ir grįžtant prie Rolando kalbos, tai galiu pasakyti, kad jinai man ir patiko, ir savotiškai tik sustiprino šitą nerimą, nes tą akivaizdų prieštaravimą tarp ovacijų išgirdus jo pasakytų žodžius, kad reikia nepriklausomybės. Pusė salės. Jo, ir tokių, taip, bet ne ir ta pusė salės čia net neskaičius lemia. Ir ovacijų Brazauskui ir anai valdžiai šitą situaciją parodė, kokia mes suskilusią sąmonę iš tikrųjų pradėjome laisvintis. Kitaip tariant, nebuvo padaryta daugybė darbų. 50 okupacijos metų iš esmės mūsų tautinė valstybinė sąmonė suniokojo, ir bet kadangi Gorbačiovas atleido varžtus, mes pamėginom. Ir mano paskutinis sakinys šitoje dalyje būtų toks. Tų tautinės valstybinės sąmonės likučių, palankiai susikloščius geopolitiniai situacijai, pavyko atkurti valstybę, pakako atkurti valstybei, bet jų nepakako šitą valstybę sukurti tokią, kokią įsivaizdavome. Nepakako jėgų sukurti, ko 11 respublikų. Supratau. Žiūrėkit, norėjau daryti tris žymus, bet kadangi visą laiką išnaudojom ir visi tai tiesiog labai įdomiai kalba, nenori nutraukinėti, tai gal apjungsiu tos klausimus. Štai pralinkime Rolandai nuo... Nu, kažkaip jau šitai netilpsim į laiką, nes ir Vytautų ir šitas gal esminis momentas. Visi kaip praėjo 30 metų ir, pavyzdžiui, kokios išvados būtų dabar ir kokią kalbą sakytum dabar? Mano kalba tada buvo irgi nenumatyta. Jo, tai nešokė. Aš išimties tvarką šnekėjau dėl to, kad surinko parašus. Vienas iš mūsų kolegų surinko parašus, aš parašiau kalbą, sakau, va, ką reikėtų pasakyti, sakau, duok, aš surinksiu parašus, gal. Ir aš net nežinau, aš politinės komisijos posėdį sėdėjau, net nežinau, kad jau tie parašai surinktis, taigi Patackas įbėga, sako, tau kalbėti reikės. Čia toks visiškas atsitiktinumas. Bet aš ne apie tai. Atsitiktinumas, ne. Atsitiktinumas, ta prasme, iš tikrųjų, ten buvo šnekama, kad tavo kalba būtų įdėta ir prisimink iš vakarėse. Nu jo, bet aš nebuvau numatytas, kad reikia, nesvarbu, čia ne, kad aš nekada, bet čia. Praėjo iš tikrųjų 30 metų. Su kai kuriais teiginiais iš kolegų aš kategoriškai nesutinku, pažiūrėjau, ne tokia smulkmena. Vat vieni iš mūsų sakom, sovietai, aš niekada šito žodžio nevartosiu. Aš gyvenau Tarybų sąjungoje ir jeigu jau mes sakom sovietai, tada aš sakysiu Sovietų sojūzas. Jeigu jo versti, tai versti abudu žodžius. Nes tas pasidavimas ir imi vartoti sąvoką sovietai, jau iš karto turi ideologinį antstatą. Ir aš nevartoju, o čia jau mes matom tam, jie yra daugiau tokių skirtų, pavyzdžiui, tautinė sąmonė. Didžiulis klausimas, ar tautinė sąmonė tirpsta labiau dabar, ar per tuos 50 pokario metų. Dabar. Va. Bet aš ne apie tai. O dabar šnekam apie 30 metų praėjus. Valstybinis lygmo, vėl, yra data svarbi, 2004 metų. Lietuva iki 2004 metų, tai yra vienokioj padėtį, o po to įstoja Europos Sąjunga, yra visiškai kita padėtis. Ir aš kalbu dabar apie padėtį po 2004 metų. Ir mes valstybę turim. Seimas yra, kaip ir buvusi aukščiausia taryba, įstatymus leidžia kaip tas, taip ir dabartinis. Bet kaip tada buvo Maskvos vyraujantis įstatymai, taip dabar vyrauja Briuselio įstatymai. Taip pat skirtumo nėra. Pinigų kaip nėra tada, taip nėra ir dabar. Kariuomenė svetima buvo tada, kariuomenė svetima yra ir dabar.
Beje, sąjūdis, va, mes su Vytautu Radžvilu ruošėm visokius dokumentus. Sąjūdžio programoje visur buvo neutralumas, pabrėžiama. Visur yra raudona linija. Šiandieną šito nėra. Tada buvo rusų kalba, dabar anglų kalba. Ideologija. Tada buvo vienokia. Dabar yra tiesiog kitokia. Bet jinai yra. Ir vėl tu turi žinot, ką tau reikia kalbėti, kad gautum skaniau pavalgyti. Taip kad iš esmės niekas nepasikeitė tam lygi. Bet aišku, yra užsienio reikalų ministerija, kuri jau nėra tokia dekoratyvinė, kaip buvo anais laikais. Be abejo, plazda Lietuvos vėliavos užsienio įvairiausiose organizacijose. Be abejo, mūsų valstybingumas yra žymiai, na, toks, kaip čia, raiškesnis, negu jisai buvo prieš 30 metų. Dabar asmeniniam lygyje. Nu, aišku, prekių, tai čia mes nebestokojam informaciją. Ir tada buvo ribojama, ir dabar ribojama. Kitas dalykas, kad yra internetas ir yra sunku tai padaryti. Tai šito stalo neriboja, kaip jau pasakai. Bet šiaip, yra draudžiami kanalai vėl. Yra rekomenduojama irgi, ką tinkama šiandieną klausyti ir ko netinkama klausyti. Taip kad ūkinė veikla, pirmi. Bet tik reikia turėti pinigų, reikia turėti rinkas. Valstybės globa, jinai jaučiama tik kitose sferos. Va, pavyzdžiui, vaikų šitas dabartinis įstatymas, ar ne? Ir ta realybė, vat kaip tada skiriasi nuo to, kas yra rodoma radio ir televizijoje, taip ir dabar skiriasi. Tik tada turinys buvo tos televizinės realybės vienoks, dabar jis yra kitoks. Nu, pavyzdžiui, vaikų tėvų santykiai, vyrų moterų santykiai, migrantų klausimai, Europos Sąjungos reikalai ir daugelis kitų dalykų. Žmonės galvoja vienaip, arba daug žmonių galvoja vienaip, o ypatingai valstybinė televizija rašo ir kalba visai ką kitą. Ir šiandien aš kaip ir tais laikais sakau kalbas, tu internetinė erdvė ir vėl jos daugam nepatinka. Ir toks jau matyti yra likimas, bet aš dar trečią vis tiek pasiliegu savo. Nes neišeina kitaip. Gerbas Algimantai, ten jau laikas na laiko ir užkulisos, ir net, žinotės, įsakykime, Gedimino Ugūno knygoj, ten sąjūdžištis Jaunavoj, atsirasdavo tokie žodžiai, kad, sakykime, sąjūdis buvo KGB supranuota akcija, vieno žodžio, tik tai išėjo iš po kontrolės, sakykime, net dėl to pačio suvažiavimo, jinai ir vairios kalbos, ir tas balsų skaičiavimas, ir tarybos išrinkimas, ir ten užsitęsą skaičiavimą, ir rinko tuos, ne tuos, va, pačio pamastymai šito klausimo. Mano pamastymai labai paprastai. Jau, dar išeinat iš to, ką visi kalbėjo, kur čia buvo tas lytai pakilimas, Vytautas savo sakė, jis sakė savo Rolandą, kad jau kažkas užuomazgose ten, nu, buvo lyg ir ne visai taip. Matot, Kaune, sakau, vyko ypatingas atvejas, principė, reiškia, jei galima tiesiai išviesiai sakyti, Kaune jau sąjūdis iš esmės vyko, tai yra kultūros fondas, per kultūros fondą. Vilniuje kultūros fonde Kudaba ir ten jo pavaduotojai buvo truputėlį valdomi. Kaunegi absoliučiai ne. Kauno metai iki sąjūdžio atsiradimo, Kauno kultūros fondas taryba nusprendė, reiškia, atstatyti karo muziejaus sudelį su visais paminklais, tame tarpe laisvės paminklas, rusams Lietuvos laisvė, visi biustai ir taip toliau, tai įsivaizduokit. Reiškia, sakau, metai iki sąjūdžio. Kokia bomba tai buvo. Kauno kultūros fondo taryba tris kartus kvietė ant kilimo Kauno aukščiausia partinė ir vykdomoji valdžia. Reiškia, o ten vis tik buvo iškiliausi Kauno menininkai. Nenoriu dabar vardinti pavardžių, daugelis jų yra mirę, bet tai taip buvo. Reiškia, ir mes Dariaus Grėno paminklas, Vytauto Didžiojo paminklas ir panašiai. Jūs įsivaizduokit metai iki sąjūdžio. Ir todėl ta tokia dvasia tvirojo. Mums buvo visiškai
aišku, kad kažkas turi vykti. Ir vat mes, sakau, susirinkę aptarinėjom ir sąrašus, ir taip toliau, kas galėtų būti ta grupė. Ir čia vat Vilniuje štai atsiranda sąjūdis iš šoko. Jozaitis, iš karto kviestis Jozaitį. Ir taip toliau, iš vakarėse pas mane buvo numatyta Kauno menininkų namuose, reiškia tą daryti. Ne iš vakarėse, dvi dienos prieš ateina, nu, iš organų, sakykime taip, žmogutis ir pasako, net nebandykit, reiškia čia, šitų dalykų daryti. Susiskambinom su architektų namais, perkelėm į architektų namus, reiškia, Jozaičio paskaitė ir viskas tas pats įvyksta. Štai vat tokios priešistorės, taip kad vat tą, ką Rolandas pasakė per suvažiavimą, jautėm, žinojom ir puikiai supratom. Ir kažkur pirminiai steigimo vatoj, reiškia bangoj, mums didelė dalim pavyko išvengti to, kad tam būtų inkorporuota daug piliečių, reiškia, su odegom. Tai po to, aišku, tikrai vienaip, kitaip, trečiaip ten, reiškia, buvo vis pildoma ta iniciatyvinė grupė, paskui taryba, toliau, bet pradinė va ta grupė tokia buvo daug maž, sakykime taip, steriliai. Nu ir sekantis momentas, vat, reiškia, apie tai, kas aplinkui vyko. Turiu pasakyti tik vieną dalyką, kad vis tik tais pas mus labai didelė dalimi vis tik tais vyko kažkokie vertybiniai svarstymai. Ir peržiūrėdamas vat, ten Glinskio ten filmuotas, reiškia, medžiagas ir taip toliau, pas mus labai daug buvo kalbama apie vertybės, ne tik ten organizaciniai klausimai ir taip toliau, tie būtent vertybiniai klausimai. Ko ypatingai trūksta ir pasigendama, va, ką, reiškia, Gerbiamas Radžvilas kalba, daug tų temų buvo. Ir dabar pagrindinis, man atrodo, reikalas yra, kodėl vis tik tais pas mus toks smukimas, nuvažiavimas, aš labai vis tik tais galvoju, kad žmogus, reiškia, atsidūręs sąjūdžio prieš akį, po to tos valstybės prieš akį, reiškia, sakykime taip, beveik neturėjo baltų plunksų. Ir čia yra blogiausia. Pasėjo tą sėklą piktumo, įtarumo, susiskaldimo. Ką per laisvės paminklo atidengimą vasario 16 dieną 89 metų kalbėjo Sladkevičius, būtent šitą mitingę karo muziejaus sodelį. Reiškia, tai būtent apie tai, kad reikia dėti raudoną brūkšnį, užmiršti kas ką, o prisiminti, būtent vertinti, kas dabar daro, ką dabar sako, ką dabar galvoja, ką dabar dirba. Tokie vertybiniai dalykai. Prisiminti piktą, blogą, reiškia, juodą, reikia tą žinoti, bet žmogiukai, reiškia, kurie ten partinį biletą turėjo, ar ten dar kažkokius reikalus ir už tai jie smerkti, reiškia, žmonės, kurie dirbo ten policijoje, milicijoje, atsiprašau, reiškia, arba dar kažkur, už tai jie smerkti, visą teisėsaugos sistemą smerkti, juk visi šitie reikalai tą visuomenę tiesiog sukapojo, suskaldė. Atsirado visos, reiškia, šitos raudonieji, blogieji ir panašiai ir panašiai. Čia vis tik yra labai, labai didelis mūsų valstybės minusas. Ir, sakau, vat, iš 30-mečių Latvijoje, Estijoje, reiškia, 30-mečių minėjimų,
visą kitą atmosferą. Absoliučiai kitą atmosferą, reiškia visiškai kitas bendravimas yra tarp žmonių, sąjūdiečių, jų liaudės frontininkų arba taip kažkaip ir taip toliau, taip toliau. O mums, reiškia, lyderio pastangom vis tik tais pavyko privatizuoti sąjūdį, kas dabar yra grinai partinė struktūra, vieno tik vardą išlaikęs tą sąjūdį ir toliau tas vyksta, vat, toks. Aišku, Algimantai. Šiandien gerbiamas sakyti, jau turbūt turit ką pasakyti, bet va šiandien paralelė, va tą kalbimą, tai aš jau nekėjau, kad atkūrimas karo sodelį, laisvės paminklo ir tų 30 metų tas Vyčio atsiradimas iš Lukiškių aikštės Kaune. Tam tikras simbolis yra viso to, kas atsitiko, kad niekas nesikeičia. Ta, ką kalbėjo Vytautas apie tą skandavimą tarybiniais laikais, ten tas pats sąjūdžio mitinguose, mentalitetas, karo lando savo, lyg tai ta pati, kaip sako, mergelė, tik ir ta suknelė, o tokie patys liko. Dambačių čia viskai. Pirmiausia, aš norėčiau pritarti, kad iš tikrųjų tam laikotarpį emocijų buvo daugiau negu šalto proto, o šalto proto, bet turbūt, galbūt tai neišvengiama tiesiog tokiam laikotarpį. Kalbant apie, sakykime, apie emocijas ir šaltą protą. Gerai pamenu, kaip prieš kovo 11, kada mes kovo 8 ar 7 susitikinėjom su JAF ambasadoriu Metloku ir mums tiesiai šviesiai buvo pasakyta, kad jokio pripažinimo po kovo 11-osios jūs nelaukit. Bet čia pas mus visi mano įtikinimams, negalėjau aš tiesiai šviesiai pasakyti, kas ir ką, niekas tikrai nekreipė dėmesį, bet ant emocijų štai mums reikia to fasado, mums reikia padaryti būtent tai ir būtent tą dieną, o to visi mus pripažins. Kaip žinia, niekas mūsų nepripažino, bet sakau, to fasado reikia, bet ką aš noriu pasakyti, grįžtų aš prie to paties, kad tam, kad pasiekti tą, ką mes pasiekėm bent tuo einamuoju metu, tai bus iš dalies, ar kaip ne taip kokybiškai, kaip norėjom, sukuriant valstybę, neatsiradom mes, bet tam reikėjo perlaužti tą patį, ką aš ir pradėjau perlaužti, bent kiek įmanoma, tą patį komunistinį, bolševikinį stuburą. Aš prie ko lenkiu, jūs minite įvykis Kaune, fondus ir taip toliau. 86 metų gruodžio mėnesį, taip jau atsitiko, bet 84 metais tarybų valdžia pasistengė ir paėmė mane į armiją į tolimuosius rytus. 2 metus aš atbuvau. Grįžau 86 metų gruodžio mėnesį ir galiu su siaubu pasakyti, Amūro srityje, pavadinkim, sąlyginės demokratizacijos procesai buvo daug kartų daugiau paėję, negu čia Lietuvoje. Nebuvome jūsų tų, galbūt kažkur tai tos kopelės ir buvo kažkur tai. Bet Lietuvoje nieko nebuvo iš viso tą momentą. Laužiamas stuburas jau buvo tam. Paskui mes įsijungėm antūrą, ne antūrą, bet ant valio ir labai greitai ir labai forsuodami tos įvykius. Ir galbūt todėl ir to šalto proto tiek ir nebuvo. Bet ką aš vėlgi, taip mūsų veiksmai padarė labai daug tam, kad komunistinė ta ideologija, tai pačioje Maskvoje, tai pačioje imperijoje, kad imperija sugriūtų, mes padarėme labai labai daug. Šiuo aspektu aš norėčiau pasakyti štai, kad kai dabar mes kartais kalbame apie tai, kad kokia ta Lietuva valstybė mažytė ir kad ji negali įtakoti procesų, kurie vyksta globaliniu mastu, tai aš kas sugrįžtų kartais prie to ir galvoju, kad galim įtakoti, ne taip, kaip norėtumėm, bet galim, jeigu norėtumėm. Bet dėja, bent jau dabartinių laikotarpių mes tikrai neįtakojame, mes, kaip sakė visas, man atrodo, tiesiog pakeitėm šeimininką. Viso gero. O dar Vytas beje minėjo, kad jis supratęs, kad kai kurie tik tais nori kito šeimininko tuo metu. Ne, kai kurie norėjo greičiausiai dar būti patys šeimininkai. Tai jis nepasisekė. 3 grupės buvo, kurie norėjo
būti prie Maskvos šeimininko, kurie norėjo naujo šeimininko, kurie svajojo, va, galų galę mes paimsim ir mes būsim šeimininkai. Tiek jau. Aišku. Gerbiamas Vytautai, čia žinot, prieš kurį laiką darėm tokį apskritą savo pokalbį, nu gal tokiam suprastintam variantą, kad buvo 25 metai, kai iš Lietuvos iš visa tarybinė armija. Ir žinot, tie pagrindiniai žmonės, labai gerai atsimenu, tai buvo Audrius Butkevičius ir, sakykime, Česlovas Jezerskas, kurie stovėjo prie šito proceso, bendravo su Jegorovu, ten su Gračiovu ir visas tas. Ir žinot, buvo tas įdomumas, kad padarėm tą pokalbį, jie spausdino, kada buvo minėjimas šitų 25 metų, ten yra, kad ten, jų net nepakvietė niekas. Tie, kurie labai detaliai dalyvavo, aktyviai, ir aš netrodo, kad mes pačioje situacijoje, kad kitą kartą aš skaitydamas tuos įvykius, kur pats dalyvavau, sakymu, aš galvoju, palauk, ar čia tas pats suvažiavimas, tas pats susirinkimas, kurį aš savo akim, kad čia kiti didvyriai atsiradė, visai ne tie žmonės grojo pirmais smuikais, o tie, kiek tiek dalyvavo, bet jūsų matėme, kas čia daro. Tai vėlgi yra neišvengiama, nes sutikčiau su Egidijum, kad tai, ką mes vadiname aksominė revoliucija, iš tikrųjų buvo du persipynę procesai. Lietuvoje vyko tautinė įsivadojamoji demokratinė revoliucija. Ir tuo pat metu, be jokios abejonės, vyko ir vadinamoji pertvarka. Ir manyti, kad mes tiesiog išsivadavome ir kad pertvarka žlugo, būtų labai apgaulinga. Mano prielaida būtų tokia, kad formaliai atkūrus valstybę, labai greitai prasidėjo antisajudinė kontrrevoliucija. Jos esmė yra ta, kad milžiniška dalis sąjūdininkų, kaip dabar jau aiškėja, paprasčiausiai siekia patekti į buvusį politinį elitą. Ir dėl tos priežasties šiandien visiškai neišvengiama, kad kalbame ir nebe pagrindo, kad turime faktiškai Lietuvoje vieną partiją. Ar vieną partiją susiskaidžiusi į skirtingas frakcijas. Ogi todėl, kad norint sukurti kovo 11 respubliką tokią, kokią ji aprašyta konstitucija, o šitas idealas iš tikrųjų yra priimtinas ir netgi gražus. Pirmiausia, reikėjo politinės valios. Bet norint įsteigti valstybę, visais laikais, tai sako ir politinė teorija ir istorija, valstybė įsteigti, būtiniausia sąlyga yra sukurti socialinį ir politinį ryšį. O tai įmanoma vieninteliu būdu. Visi jos teigėjai turi atsisakyti savo egoistinio intereso. Menas apriboti savo egoistinį interesą yra pats sunkiausias šitame pasaulyje. Todėl, kai atkūrėme formalias valstybės institucijas, kas prasidėjo, aš kartais juokaudamas pasakau, valstybė buvo nejučia paversta sovietinių laikų mėsos ar pieno kombinatu. Ji buvo pradėta traktuoti kaip išteklių šaltinis. Ir dėl tų išteklių prasidėjo nuožmi kova. Todėl pas mus natūralu, kad negalėjo įvykti nei nuosekli kagibizacija, nei dekomunizacija, nei panašiai, nes veikiant ne valstybės politiniai logikai, bet grupuočių kovoms dėl resursų, o valdžia yra vienas iš resursų šalia turto, natūralu, kad negalėjo būti ir jokių principų. Jeigu tu šlėjasi prie grupuotės, vadinasi, esi savas, nesvarbu, kokia būtų tavo praeitis ir ką būtum daręs. Ir todėl natūralu, kad šiandien faktiškai tokios
valstybės imitacijos rezultatas yra, be abejo, mus visiems žinomi Lietuvos rodikliai. Ir baigiant galėčiau pasakyti tik vieną, kad mums, ypač sąjungininkams, ta situacija pirmiausiai yra labai nemaloni ir net potencialiai pavojinga moraliniu požiūriu. Nes jeigu šita tendencija nebus sustabdyta ir mes pagaliau nerasime savyje valios įsteigti tikrą valstybę, galime įeiti į istoriją kaip žmonės, kurie turėdami geriausius ketinimus priartiname lietuvių tautos išnykimą. Nes paradoksas ir tas yra, kad ir kokia atgrasi buvo sovietinė geležinė uždanga, ji mus kaip tauta saugojo bent fiziškai. Tai buvo kalėjimo saugumas. Bet tas kalėjimo saugumas, jis vėlgi yra keistas, jis labai nemalonus, bet kol yra žmonės ir tauta tame kalėjime, jie dar bent teoriškai turi ateitį. Gyventi, o tai reiškia įsiveržti. O čia, kaip teisingai buvo pasakyta, vyksta daug baisesnis procesas, nes nejuntamas. Įsivaikščiojama tariamai savo norų, nes yra mums valdyti ir naikinti pasitelktos tokios technologijos, kurios yra nepalyginamai rafinuotesnės ir subtilesnės negu sovietinės. Nebereikia lietuvių lydėti į vagonus su sargyba ir šunimis. Jie patys susikrauna lagaminus ir nusiperka bilietus į kraštus, iš kurių, kaip puikiai žinome, 90% greičiausiai negrįš. Štai todėl šiandien, faktiškai po 30 metų, vėlgi dėsninga, nes istorija egzistuoja, vadinamieji 30 metų ciklai, mes turime kelti klausimą, ar išliksime kaip valstybė ir tauta. Skirtumas tik tas, kad tada Gorbačiovo perestroika teikė vilčių, kad galime vis tik savo valstybę sukurti. Dabar klausimas yra toks, kaip neprarasti net jos likučių. Supratau. Dėkui, gerbiamas Vytautai, jūs šitas darėjote šiandien 12, bet dar turim laiko ir dar turim Rolando pasisakymą, tai jeigu turit norą ir galimybės, tai vėl pasakyti. Iš esmės, aš pradėsiu Vytautą. Per šitos 30 metų, man atrodo, kad aš daug ką supratau ir supratau tai, ko gal dėl jaunumo negalėjau suprasti tais laikais. Nu, pavyzdžiui, beje, iš šono šiek tiek, Rusija išstojo iš Tarybų Sąjungos 90 Liepos 12 dieną. Nenoriu. Taip kad, net jeigu mes būtume nieko nedarę, mes būtume likę vis tiek pusreikų. Tai yra faktas istorinis. Gerai, dabar žiūrėkit. Korupcija, kodėl aš pradėjau nuo tos korupcijos kažkada pirmam pasisakė. Nu dabar man visiškai yra aišku, kad korupcija yra žmogaus prigimtyje. Ir čia nepriklauso nuo sistemos. Korupcija yra visur, visais laikais buvo ir visais laikais bus. Skiriasi tik jos mastai, kovos būdai, Kinijai šaudo. Bet iš principo čia yra ne sistema kalta, o žmogaus prigimtis. Tai yra... Nesinori šitai suprasti, nu, bet man taip jau matosi. Tur, kodėl aš šipsojusi, kai Egidijus sakė apie turtinę nelygybę, atsiriepdamas į mano tą pasakymą, kad mane tada, man rėžė akį tarybiniais laikais turtinė nelygybė. Ar tai aš pats iš savęs juokiuosi? Turi tuomenį dabartinę turtinę nelygybę. Ir ta, kuri yra apskritai pasaulyje, kur 1% valdo 90% pasaulio turtų, tai jinai buvo juokinga, ta tarybinė nelygybė. Bet mums tada jinai akį rėžė, dėl to, kad mes neturėjom su kuo palyginti. Dabar žiūrėkit, fundamentalus klausimas, į kurį aš jau šiandien nebegaliu atsakyti vienareikšmiškai. Ar teisė žmogui klysti? Turi būti palikta ar ne? Ką aš turiu minį, pavyzdžiui? Kada jis ima kreditą už 100% metinių, kai buvo, sakykime, sekundės banko atveju, ar ne? Ir mes tikrai žinom, kad jisai papuls į spąstus. Ar valstybė turi teisę uždrausti jam šitą daryti, ar ne?
tarybinė valstybė, be jokios abejonės, jinai saugojo žmogų, va, ta prasme, nuo ekstrasensų, nuo visokių religinių fanatikų, nuo moteriškų žurnalų apžavų, nuo finansinių sukčių. Dabartinė valstybė žmogaus ta prasme nesaugo. Bet ar jis yra pajėgus pats tada apsisaugoti save? Nu, mes matom, kad ne. Ir aš matau, kad tai yra amžinas toks neįsprendžiamas klausimas. Žmogaus laisvė klyst, ar vis tik tai visuomenės teisė neleisti jam klysti? Kelionės, nu aišku, mes dabar keliaujam, bet taip, kaip Vytautas ir sakė. Išsivaikštam be keliaujam. Ir vėl klausimas. Jeigu mes žiūrėsim iš aš pozicijos, be abejo, šitas aš šiandien dominuoja, jis turi visas galimas laisvės, nu, ne visas, bet, sakykime, gerokai daugiau negu anais laikais. Bet jeigu aš pradeda dominuot, tokie kaip mes, vat iš didžiosios raidės, jie sunyksta. Jie ateities neturi. O be mes paskui neturės ateities ir tas paskiras aš. Kitaip sakant, va, tas skirtumas tarp, na, kaip čia pasakyti, tarp tokių liberalų kraštutinių ir tokių, nu, kaip čia, tokių sociumo šalininkų, va, jis amžinas konfliktas, jis yra amžinas. Visa žmonijos istorija yra lydima va šito konflikto. Dabar, kodėl valdžioje yra tie patys? Ir kodėl va visą tai, ką Vytautas išsakė, taip tai yra konstatavimas padėties, bet aš einu šiek tiek toliau. Man atrodo, aš per šito šitos dešimtmečius supratau štai ką. Kad didžioji dalis žmonių iš principo yra nepajėgi pati susigaudyti pasaulyje, kas darosi. Ir tą rodo tyrimai, psichiatrų, psichologų, yra leidžiami vadovėliai, tai yra knygos įvairiausios, kurios šitą pagrindžia tyrimais. Kad didžioji dalis žmonių, ne tik Lietuvoje apskritai pasaulyje, yra nepajėgų supras, kas darosi, kokie dėsniai veikia. Ir tada tie, kurie tai daugumai pataikauja, tie gudresnieji visada tos daugumos išplaukė. Ir dėl to tarybinio laikotarpio pabaigoje jau tie komunistai visi buvo netikri. Ten tikrų buvo labai mažai. Ir į valdžią tada išplaukė tie, kurie mokėjo gražiai pašnekėti, kaip tada reikia. Jie turi tą sugebėjimą. Tai kaip kurie iš jų taip pat pakeitė repertuarą. Ir šiandieną visus. Ir visus 30 metų jie sėkmingai mums vadovauja. Ir čia, mano supratimu, yra dėsnis, ir taip yra ne tik Lietuvoje, tai yra visur tas pats. Tas konfliktas tarp aš ir mes, tarp daugumos nesugebėjimo atskirti, kur yra tie interesai, kieno svarbesni, ir čia įsiterpia tie gurtieji ir visada paima savo tą gabalą pyragą. Ir žiūrėkit, jeigu po tarybiniais laikais buvo dedamas didesnis akcentas ant mes, bet buvo ignoruojama asmenybė, tas aš, sutiksi turbūt. Ir ta visuomenė žlugo, nes tie individai norėjo tos teisės klyst ir jie sugriovė tą visuomenę. Bet dabartinė sistema, kurioje mes gyvename, jinai deda akcentą ant aš ir mano supratimu gerokai per daug ir dėl to jinai irgi mano supratimu neturi ateities. Ir žmonijos istorija yra amžinas siekis balanso štai tarp aš interesų ir mes interesų. Ir čia dar vieną daiktą pasakysiu. Labai svarbu yra suprast, kokie dėsniai pasaulyje veikia ir kur galima pakeisti kažką pasaulyje, o kur yra dėsnis ir jo pakeisti negali. O dabar, va dabartinė vakarų civilizacija, jinai bando pakeisti pačiu šio pasaulio dėsnį. Ir dėl to mano supratimu, jinai ateities neturi. Ir dabar, jeigu aš sakyčiau kalbą vėl kokiam nors suvažiavimui, nors man dabar jau neleidžia sakyti niekur sąjūdžio jokiuose renginiuose. Bet jau prie šito stalo galiu pasakyti. Aš aišku žinočiau, ką reikia pasakyti, kad patikčiau šiandieną žmonėm. Aš puikiai suprantu, ką šiandieną reikėtų ir kaip reiktų elgtis, kad tu patiktum. Bet aišku, man jau per vėlai yra tą daryti. Ir jeigu aš dabar sakyčiau kalbą, aš vėl pasakyčiau tokią kalbą, kuri vėl tai daugumai nepatiktų. Deja, bet per šitos 30 metų aš supratau, kad istorija ir žmonijos gyvenimas yra amžina kova už geresnį gyvenimą ir jo niekada nebuvo ir nebus. Ir jo... Tai yra iliuzija, kurios mes siekiam ir siekiam ir siekiam.
Gerai, kadangi mūsų laikas jau baigės, labai dėkui, kad radot laiko, kad atėjot, labai dėkui už jūsų sakytas visų mintis. Aš manau tikrai, kad buvo labai įdomus pokalbis, labai reikalingas ir aš manau, kad bus ir skaitytojams, ir interneto žiūrovams. Labai geras. Tai dėkui visiems dar kartą.